Šio kanalo rėmėjai enepa.com. Gauk papildomą 3% nuolaidą visiems žaidimams su nuolaidos kodu prefis. Blemba, jau galvau, norėjau sakyt, kad jau mane ištaškė. Kas ten sprogo? Gerai, varom tada pačekinti iki ten. Bet nežinau, ar gerai idėja, nes dabar jau temsta, tai... Gerai. Man nežinau, ar gerai idėja. Jeigu pusnaktis, tai... Man riperaunis, peperaunis. Atsigert radom, dabar galim lanką pasigaminti ir mums reikia strėlių. Needle. Gerai, aš needle negaliu strėlių pasigaminti, man jūslės lankas blemba. Vala. Bet jis turi kažką užsitaisys, ko jis... Ai, neturiu tipo strėlių, ar turiu? Geriau su jėtim pabūsiu. Galim pabandyti greitai nubėgt, gal spėsim dar grįžti. Ja, žaidimas vadinasi Grounded. Jis jau gana kiek išleistas laiko, jis nuo Xbox ten to pristatymų išleistas. Atėjo gana naujas žaidimas čia, Xbox PC. Bėgam. Kažkoks stuff geras. Man reik pavalgyt. Gerai, aš dar biškį pavalgysiu. Finally, some good fucking food. Va ten, rūksta. Oh, fuck. Kas vyksta? Aš čia mane puola. Aš toks silpnas jaučiuosi, žinai. Gerai, kas čia nutiko? Investigate. Oh, what is this? Kameros. Kas čia per bazė? Alio? Kas jau spėjo apsigyvent, blemba? Pala, kas čia? This place is getting pinker by the minute. Man. Niek nesuprantu. Kažkas slapta bazė. Ai va, man rodo, kažkur tenais reikia eit. Užrakinta? Ai, tikrai. Ten kažkoks taizas yra, blemba, aš jam įtrinkiau. Jau čia atsirakinsiu ir ten bus kažkoks priešas. Aplinkui gal apeisiu. Ne, užrakinta. Verbal transcription unit 87.9.5. Order number 1. Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits. My name is Verbal and I will be serving you today. I specialize in cooking, flipping and grilling. Ai, dabar kortelę turiu, ten kortelė buvo. A feature useful only to your obsolete burger flipping brethren now consigned to the scrap heap. I need you to monitor. Ai, va čia kažkas. Burgle. And isn't it redundant to specialize in cooking and grilling? O? Atsidarė. Aš tau atsakau, čia kažkas bus. Kažkoks priešas. Now get on with it. What the fuck is this? You bitch. Bitch ass robot. Come here. Taip mačiau, aš jis kišo, aš jam įtrenkęs buvau. Ateik. Paversim geru robotu. Čia kažkai visa bazė yra, bet čia tokie senoviniai monitoriai, blembat. Kelinti čia metai, 1900 kažkelinti. Čia gal rimtai pagal tą filmą padaryta. Gal čia nieko nėra. Ne, ten svirtelę reik padaryti. O. Pala, aš galiu jį patvarkyti? Okay. Gal gausim robotą padėję, gal mum padės, blemba, nuo tų priešų apsiginti. Labas! Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot. No shit. Gražu suseliai. But hopefully I can explain. I suspect you were miniaturized and brought here by the Ominent researchers. Jei, kažkas Ominent organizacija mane sumažino. Speculation, because a power surge has knocked down all the systems in this lab. I don't suppose you would know anything about that. No, why would you? Aš niek nežinau. Čia dar kažkokia kasetė yra. So we'll need to charge them up. In the meantime, I'll stay here and work. O, čia irgi galima analizuoti. I'm also happy to answer whatever questions you might have. Pala. Nu, davai panalizuojam random dalykus, gal kažką atsirakinsim. Okay, šitą panalizuojam. Sunaudojam žodžiu viską. Gerai, išnaudojam jūsų laboratoriją. Pala, tai pakraut reikia? Nenoriu su juo čiatint. Gerai, einam pažiūrėt, kas ten per knopkę, nes aš noriu dabar toliau varyt. Gerai, šitą sunaudojam, čia kažkokia knopkutė yra, paspaudžiam. Nice. Pala, mes ratą apėjom. Ai, nu rimtai.
Okei, supratau. Tai mes čia galim ir gyventi, tai kam mum eiti paviršių, čia visai saugu atrodo, joks mūsų nepuola. Gal jis dar kažką pasakyti turi. Gal man darbo turi? Ai, čia tipo šitus taškus gauno. Ką šitus taškus daryt, raw science? Hunter, 3 knatus nužudyt man reikia. Accept. Tu negaliu. Gerai, man reikia 3 knatus nužudyt dabar, tipo misija. Nu, pažiūrim. Dabar man atrodo naktis, tai nelabai gal gerai idėja lyst. Robotas keistas. Tai jo. Dar yra tutorialas. Build a lintu. Ką tokį pastatyti? Lintu? Utilities. Ai va, lintu. Ai, čia tokia kaip palapinė. Man reikia clover leaf gaut. How to make that? Man reikia lapų kažkur rast. Oh my god, dabar naktis. Va šitie, ne? Oh. Gal mane skruzdės apgins. Okei, okay. Pasidariau. Dabar galiu pasigaminti šitą. Nice. Ir tą man palapinę čia pasidaryt, kur nors pasidėt. Okei. Okay. Ai, galiu pramiegot. Nice. Supratau. Nereikės tada naktį, čia kaip lovas skaitosi. Kas toliau, mum reikia 3 gnatus nužudyt. Gerai, jūs ne gnatai, jūs gruzdis. Matau, skruzdės čia gana draugiško šitam žaidėjime. Paieškom knato, man atrodo čia knatas. Palas, skruzdės, aš jums padėsiu. Jei ten knatas, tai aš jį nužudysiu. Čia ne knatas. Ne, man reikia knato. Man reikia grįžti bazę varyt. Gal jau ten bus dar atsikrovus tą laboratoriją, tai daugiau galės prasiskenuoti dalykų. Okay, man reikia valgyti ir gert. Pala, aš gert dar susirasiu. Galiu šitą gert? Ne, jau čia gal bloga idėja. Geriau aš grybukų užvalgysiu. Oh, what the fuck, dude? Bėk! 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 Fuck you! Fuck you! Aik tu nafik, what the fuck? Tu jokauji. Fucking jokauji. Run! Dude, what the fuck? Ką tu pavargai? Ėstu tik... Eik tu nafik mane suvalgė. Tu rimtai? Ai, tada koks didelis. Eik savo visus aitimus praganiau. Dioda. Galiu eit susirinkt daiktus? O, galiu. Nesąmonė! Aš nebuvau pasiruošęs. Bet na, kokio jis dydžio, nuo jo pabėgti neįmanoma. Hey there, buddy. Kreipkite į mane dėmesio. Joink. Nafik. Nežinau, ką daryt, gal galima su deglu išblaškyt, kaip kovot prieš tavorą. Nepanikuok. Lengva tau sakyt nepanikuot, kai už mane 10 kart didesnį susipuola. Kai tokį vorą pamatai, sako nepanikuok. Kas ten? Inkiu. Opa, gavom kažkų. Raw science taškų. Nu, dabar tikiuosi, čia neteistas voras, reikia namą pasistatyti man. O durys nice, ne, cool. O, va, mapas yra. Dude. Ne, net pamiršau, kad žaidimuose mapas gi egzistuoja. Okei. Žiūrėkit, nu. Neleidžia, nebent čia tik pastatyti. Ai, taip tiksa, ne? Ai, gerai bus. Kažkaip kreivai pastačiau čia tarpas įeiti, yra nesąmonė. Krento! Upa. Atsarginį išėjimą pasidarė. Dabrėm, manau, tarpas liko. Nesąmonė, sakau. Bullshit. Čia kažkas nesueina, kažkas negerai su šita siena. Wait a minute. Čia reik perstatyt, palauk, čia reik perstatyt. Man atrodo, čia šita siena blogai. O, dabar mato, dabar gerai yra. Daba, gerai yra. Biški didesnė bazė pasistatysim. O, big boy. Bliamba, čia nelygioj vietoj apsigyvenau. Kad jį per kūnas.
Va taip va. Opa. O, prieimas nekoks, bet bus gerai. Dabar galiu pasidaryti kepurę tik. O taigi pasidaryti stem. I was stem. How to make that? Ar man jį reikia rast? Man jau šitą stem reikia rast. Kur ta žalė pavytus į apšikmatį? Va ten va kažkaip padarai. Atrodo pikti. Grinai, čia vėl koks voras mane užsipuls blemba ir aš nepralysiu, supanikuosiu ir mirsiu. Ah! Fuck you, bitch! Lerva! Eik tu, nafik! Fuck you, bėgu. Ate, viso gero. Kaip pralys, eina nafik. Ate. Pala, reikia. Pala, paėmėjau aš tą lervą. Oh my god, ten tas voras. Okay, I'm out, bitches. Bitches, I'm out. Čia kažkur atrodo padžiuvus teritorija. Čia kažkas bus. Pala, kas čia? O, vandens radom gerai. Bet kažkur čia turi būti pavytusio žalės, aš tai visą mepą apipigiausia. O, čia ben grybų yra. Kokia ten dar žolė? Bokštelis yra, blemba, šitą bokštelį galima įeit? Medinė tvora yra mepo kraštė į dešinę. Blaras. Šita, ne? Ir tipo ten yra žolės? Jūt kaip toli. Tipo šitas? Čia dry gle... O, čia aš prisirinksiu. Man atrodo šitas, ane? Jo, šitas, tai gerai. Wow, fuck! Baik, tiut! Kastin! Eina, nafik, aš negaliu. O, čia šitam žaidime, tai baisu. Aš negaliu siaubo žaidimų žaisiu. O, man jį pasigamint ar kaip, nes aš vyt stem neradau. Gerai, mums reikia kažkaip su įrankiais paprogresuoti. Tai mes varom iki analizės ir prasianalizuojam dalykus. Science. Nauji receptai. O, gavom kastuvą. Eik, sau, gerai, kad šitą prasiskenavau. Gerai, pasidarysim kastuvą. Eik, tu sau, žiūrėk, gavom už šitą. Stogą gavom. Dude. O, čia kažkokį ginklą jau čia gausim iš šitą. Ne ginklą. Am I wearing that cologne or something? Pasidarom kastuvą. Kastuvą. Ir šalmą turim. Oh my god, ar aprangą galim darytis. Dude. This is amazing. Ko mes dabar ieškom? Kažkokį keltą, ne? Man jau čia reikia tą nužudyt. Boružė? Dabar, kai reikia, tai nebus tas boružėlis šiandien. Juk žiburi. Boružė. Rūžė! Cap, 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 the fuck, dude! Okay, nebesiraunu, viskas. I'm good. Grįšiu vėliau. Vėliau grįšiu. Gerai, viskas. Ramus, sėdžiu. Oi, na nafik, vos neprasleidau, aš tas buvo, pradėjau vartaliotis. Pasikartosiu apie Wheat Stem, pasigūglinau duodą tas kaip pūkas, kur žinau vasarą pūst. Ai, I know. Šitas. Va. Zaraza aukštai. Ačiū augi. Sveikis, V-Driver. Rinto. Vo. Ačiū labai. Išgelbėjai mane. Nebūčiau suspratęs. Pagaliau turės pasidarysim, nors dar sienos nepadarytos. Aš bandau savo chatą pasistatyti, bet čia nežinau, šitoj vietoj labai lieva. Reikėtų kur nors, nežinau, ar aš galėsiu dar su kastuvu prasikast grindis. Prasilygint biškim, nes nublemba nesąmonė. Čia šiaip nėra labai gera vieta gyvent. Ai, man dar reikia lapų daugiau. Aš dabar visą armorą pasidarysiu savo. Inventorius šitoks keistas. Nesigaudavo šiame. Su daiktais tai turi ten pasimt kažkokį Acorn Shell ir eit resursų analizę. Jo, tai karočiai mes einam tada tos gilės ieškot. Jam va čia šiukšlynas. Okei. Wow, fuck you. Fuck. Va gilės. Fuck you. Oh my god, man kujo reikia. Kaip kujį pasidaryt? Nu, atik čia.
Oba. Oba. Čia maistas, man atrodo. A, nebėg maistas. Gerai. Gavom biškį maisto ir gavom shell. Einam dar proanalizuosim dalykus. Backpacko neįmanoma pasidaryti, gal ir įmanoma, nežinau dar. Tai va, proanalizuosim šitą ir gal čia bus backpacką pasidaryti. Face mesh, chest plate, leg plate. Galima šarvus iš šito darytis dar geresnis. Va, yra storio chestas. Va. Šitą ir pasidarysim storio chestą. Pala, man reikia sprigų. Nieko tu baružėlė, palauk. Aš dar tą vieną kartą pačiupsiu. Aš buvau silpnas, nepatyręs. Ir dar grįšiu. Ir dabar galiu pasidaryti kastovą. Nu, pažiūrim, kaip dabar su to kastovu, ar mes galim kažką gerą su juo daryti. Mes galim su kastovu čia kast? Ne, negalim. Man atrodo, kastovas tik tai ten tiem, tipo, krūvom kažkaip. Aš norėčiau, va taip, žinai, prasikašinais įsilyginti, nu. Kažkaip galima čia lygintis, įdomu. Base building. Eik, savo, pažiūrėk, kiek mes dabar galim darytis ir scaffold, ir stogų. Viską mes dabar galim daryti ir... Su langai sienas. Okei. Okay. Dabar pala, norėjau čestą pasidaryti. Šitoje bazėje tokia šitinoje vietoje, aš čia viską karočiu išgriausiu. Aš nekenčiu šitos vietos, čia nėra net kur čestą pasidėti. Tai kodėl, jeigu čia negalima grindų įsilyginti, na fik. Viską griausim. Man reikia pasidėti dabar, ko nereikia, biškai atsilaisvinti inventorių. Čia maistas realiai, tai galim turėti. Ateik į Discordą. Realiai galim pabandyti multiplayerį šito game'o. Jeigu nori.